Gerbiamas Jurski, vat jūs kaip šiuolaikinio gyvenimo apologetas, vat lankėtės Juozo Statkevičiaus kolekcijoje? Vat ir ne. Vat ir ne. Pirmiausiai, man nepatinka japoniškas drabužių stilius. Antra, aš neturiu draugo. Jo, sakom, nueičiau. Ir trečia, mano mama yra išvažiavusi į Turkiją. Tai su žmona reikia eiti? Su žmona, sako Pelė. Jūs girdėjot, ką pasakė Pelė? Į tokį renginį su žmona? Aš negaliu patikėti. Į tokio pobūdžio renginius einama arba su draugu, arba su mama. Jeigu tu į tokio pobūdžio renginį ateisi su žmona, tai tu būsi kaimietis, provincialas, be stiliaus. Tave visi prakeiks, tu būsi šūdas ant pagaliuko, atėjęs su žmona į tokį renginį. Nu, bet buvęs Latvijos prezidentas Zatleris atėjo su žmona. Ką jūs į tai? Ne, nu jūs pasižiūrėkit iš tos Pelės durdumą. Aš negaliu patikėti. Ateiti į renginį su žmona ar ateiti į renginį su buvusia pirmąją šalies ponia. Jūs nors skiriat visuomeninį svorį? Nu, skiriu. Ką jūs ten skiriat? Šuni Pelė, ką jūs skiriate? Jeigu man tas Petruškevičius ateitų į renginį su savo draugu Valentaitė, tai juos tada apakintų blitzlempės fotografų. A jeigu jie ateitų kaip vyras iš žmonės, tai kas tada būtų? Tada apsauga iš jų pareikalautų kvietimo ir neleistų net prisartinti prie normalių žmonių. Klausykite, gerbiamas Jurski, jūs, man atrodo, per daug dramatizuojate. Va, žiūrėkite, Siskaridzė atėjo vienas į renginį, nieko neatsitiko. Askaridė? Siskaridzė. Ne, nu, jis vėl iškritęs iš renginio konteksto. Askaridzė yra Šiaurės Kaukazo tautų šokėjų pavardės nešiotojas, taip? Teisingai sakau. Ir kaip Šiaurės tautų šokėjas tokios pavardės nešiotojas, kada jūs matėt, kad ateitų į renginį su žmona? Gerbiamasis, viskas paprasčiau, man atrodo, kad jūs neturėjot pinigų bilietui, o kvietimo jums niekas nedavė. Tai vat nuo to reikėjo ir pradėti. Ato, su mama, su žmona, be mamos, su draugu. Nereikia kelti ant manęs rankos, nes aš jums tuoj padarysiu mirtiną Askaridės bučinį. Nereikia muštis, nereikia prie žmonių. Kalėdos ateina, šventi naujieji metai. Senis šaltis įstriks kamine. Teisingai, dėl niekų kam čia muštis? Ai, ai, ai.